Labas vakaras, sveiki atvykę į Gargždus. Šiandieną 7bet nacionalinėje krepšinio lygoje vyks ketvirtfinalio rungtynės, trečiosios serijos rungtynės. Pasiruošę žaisti, Matėjus Kryvas, o vėliau visą laiką, bent jau 10. Pasverti būtų sudėtingiau nei reguliariajame sezone. Bružas, kaip lengvai perimtas kamuolys. Vėme sezone Jonkus atakuoja krepšį pats nuo lentos, 2+1. Pasiteikia kamuolį Rupkavičiui, šis Jonkus ir čia gauna stogą, labai jau drąsiai jautėsi Jonkus. Kitoje pusėje Rupkavičius. Oi, kaip būtų kauniečiams. Čia ir dar viena papildoma proga, man tas Rupkavičius 3 taškai. Tokių kamuolių savo kurtuko neturi garsiškiai. Tašys, 3 taškai ir pražanga. Kauniečiams Tašys rinko kitas Arginas ir Motiejus Kryvas. Pasirasis atkomojo ir penkietą. Bružas. Jonkus. Labai daug. Tas Jonkus sužaidžia kamuolį. Oi, paguldė targetą Sargiūną. Labai patiko šis epizodas fanams. Antas Ruikis. Sakalas. Meta pats. O taška ir pražanga. Klaida. Iš paskutinių jų varžovą, dėjimas iš viršaus. Jau du varžovai. Oi, piškišo kamuolis Simas Galdikas. Ai, ir finalinė rungtynių sirena. Gargždai apgynė namų tvirtovę serijoje. Jie sausai įveikė Kauno Žalgirio dublerius 3-0. Galutinis šių rungtynių rezultatas 69-57. Sveikinimai Gargždiškiams.